kodėl paroda yra apie poras? Čia jau keletą metų šitą temą kažkaip man toliau tęsiasi dar dirbti, toks kaip santykis su savęs, su kitų, per moters, kaip ir kaip aš pati sakau, aš esu kūrėjas moteris ir menininkė ir aš per savo tą moteriškumą bandau iškelti klausimą, kaip ta moteris mato save, save kūroje, arba kaip jinai suvokia, arba kokie yra skirtumai besikeičiantis poros skirtumas, kaip dabar koks yra mūsų santykis, kintantis santykis į poros gyvenimą arba į poros susitikimą arba norą susitikti kaip gal kitaip negu anksčiau. Ir čia yra tokie klausimai tokie, kurios kelia gal kai kurie kas daugiau tiesiog gal mūsų šiuolaikinis žmogus, kuris su individualėjas ir bet tą individualumą galbūt vėlgi ieško to kito individualaus asmens, kuris atsineša jau savo kitokių sutapimų arba skirtumų. Tada įvyksta toksai kaip ir santykis tarp kiek yra artumo, kiek reikalingas yra atstumas, kiek yra sąsajų tarp tų ir kodėl nutrūksta, kodėl toliau tęsiasi kai kuriuose elementuose tas poros santykis yra vaizduojamas per gyvūniškąją pusę. Čia toks kaip ir asilas ir gyvulys, tokia kaip, sakyčiau, ironiška, truputį yra kaip ironijos tokios, kad nepažiūrėti viską labai rimtai. Bet yra daugiau sprendžiami tokie kaip judesio klausimas, vartumas, atstumas, kiek to yra prisilietimo, kiek yra atstumo ir galbūt per tą gyvūnišką pusę yra pasakyta taip, kaip būtų, kad išvardinti kai kurie charakterio bruožai gyvūno per bežmogiški charakterio būdai per tuos, nes tas gyvūniškumas jisai yra, vis tiek jisai turi žmogišką pavidalą, žmogišką kūną, nors jis yra kai kurios atvejose ir labai gyvūniškas, bet yra metafora, yra metamorfozės formoje, pažiūrėti į šitą dalyką. Tai kartais tai gali būti asilas, kartais tai gali būti kiškis, toks kaip aistros simbolis, desire, kur tam čia triušis arba zuikis laukinis, kuris bėga laike, lekia nuo kažko, negalima jo pagauti ir tas desire, tas kaip ir suvokimas būtų daug, jis galėtų būti ir dar platesnis negu šiaip tik tais vieno į kitą santykis, bet tai gali būti ir noras kaip toks kaip consummation, kad kažką norėti įsigyti, pirkti, reikia, nereikia, noras turėti, frustracija ir kiek tas yra viskas susiję, susijungę su tokiu, aš kaip ir simbolinių tokių kaip ir elementų įvedu į savo kūrybą. Arba atsiranda tam tikrose tapybos darbuose, pavyzdžiui, čia, pavyzdžiui, šitame darbe yra parodytas toks kaip ir gyvenimo ciklas nuo ryto iki vakaro, iš vakaro baigėsi, naktis prasideda, vėl iš naujo viskas užsibaigė, nes viskas yra susijęs su tokia kaip rutulio.
skritulio kompoziciją, skritulio, kurį norėjau įvesti tris elementus. Žemės elementą, oro ir vandens. Laivas, kaip, toks kaip atėjimas, išėjimas, iš atplaukimas iš kažkur į kažkur. Vėlgi tas pats santykis tarp žmonių, poroje, susitikimas arba toks kaip per tos paukščius skridimas ir dar to dalyk ir noras ir tas judėjimo, judesio idėja. Gyvūniškas, gyvūniškas ir žmogiškas su toks kaip ir su kartais galvoju toks galas kaip ir būtų perkertinė prasme pagalvoti apie tą žmogų, kuris gyvena daugiau kaip ir interjere, gyvena vidinėje įdvėje, nelabai atitelimas nuo gamtos, šiuolaikinio žmogaus, didmiesčio žmogaus neišvengiamas kaip ir. Ir kaip jisai dabar savo akimis per tai mato vidinėje erdvėje, ne gamtoje, ne taip kaip ten, pavyzdžiui, tarkim, jeigu būtų impresionistai, plenerai, kažkoks tai važiavimas, stebėjimas gamtos, bet ta gamta yra matoma per kitus elementus. Arba tai yra prisiminimo formoje, kaip pasakos arba mito formoje, arba tai yra daugiau toks kaip ir gyvuliškas, gyvūniškas matymas artimumų, ten gyvūnų, kuriuos dar sutinkame, bet toks kaip ir vėlgi metaforinis pažiūrėjimas į gyvūną, o ne jo tikras realus požiūris. Čia taip. Matau, tuos pačius herojus ir skulptūrose ir tapyboje gal dar yra kitus ryčių, gal kuriate eilėraščius arba raštą muziką? Ne. Daugiau nebedarau tik šitą tapybą, skulptūrą ir tapybą daugiau ne.